Seniai, seniai, o gal ne taip jau ir seniai. Toli, toli nuo anykščių gyveno vėžlys. Tiesiog vėžlys. Bet štai staiga ir netikėtai atrado jis senelio palikimą, kurio testamente senelis neminėjo. O senelio laimingo vėžlio būta, todėl jaunasis herojus nusprendė pakartoti jo nuotykius ir atrasti savo gyvenimo laimę, džiugesėlį. Leidosi jis į kelionę, nebijodamas jokių pavojų. Po varginančios kelionės pasiekė jis anykščius, anykščiai. Nežinodamas, kurį objektą pirmą tyrinėti, vėžlys nusprendė miestą apžiūrėti. Savo drąsą jaunasis keliautojas turėjo įrodyti, nusileisdamas nuo labai, labai stataus kalno. Dėl techninių kliūčių jam nepavyko. Liūdesėlis. Teko jam įrodyti ir savo ištvermę. Bet kliūdė jam senolių dvasios pasiekti laimės žiburio viršūnę. Pamatęs vyrą šį garbingą,
iškart iš nuotraukos senelio atpažino. Kėlęs galvą prieš paskutinį šansą, jis bandė išlaikyti balansą. Nuliūdęs, jog senelio laimės nepajuto, vėžlys pasileido miesto gatvėmis, tolyn, tik nebeieškodamas akimis, o sudaužyta vėžliška širdimu. Kai atrodė, kad diena gerųjų nesibaigs. Vėžlys suprato, kad senelio laimė nepasidžiaugsi, nes laimė bus tikra, jei ją surasi pats. Ir kas pasakė, kad rytas protingesnis už vakarą? Turbūt žmogus.